Šiandien su dar ne vienu sportu pabandysiu susipažinti pirmą kartą į beisbolo varžybas. Praeitą kartą aplankiau vandens motociklų varžybas, jeigu dar nematei, pažiūrėk video, yra mano kanale. O dabar keliaujam Kaune, bus atidaryta pirmoji Kaune oficiali pagal Europos visus standartus beisbolo aikštė. Tai atidarimo varžybas žaidžia Vilniaus su Kauno komandom. Antrosios finalo varžybos, vakar vyko pirmosios Vilniui. Kiek mačiau, kauniečiai jas gan smarkiai pralošė, bet aš labiau tiesiog keliauju pažiūrėti, kaip atrodo tas stadionas, aikštėje, taip turbūt reiktų pavadinti, kaip tiesiog bus žaidžiamas pats beisbolas, nes šio sporto irgi nelabai pažįstu. Tai tiesiog įdomu bus pažiūrėti, kaip viskas atrodo. Pagal mašinų skaičių kol kas nepanašu, kad būtų labai lankytinas renginys, bet iki rungtynių pradžios dar maždaug pusvalandis, tai gal ir žmonių daugiau pasirinks. Aš dar tą laiką pabandysiu labiau įsigilinti taisyklės, eisiu kokią Wikipediją paskaityti, maždaug kaip šitas sportas žaidžiamas. Nes, per televizorių matęs porą kartų, bet šiaip sakau, taisyklės tai nelabai, aš ten kažką daug ir suprantu. Kol dar yra laiko, galima apžiūrėti visą aikštyną čia. Visai matau, kad VDU pasidarė neblogą sporto bazę. Futbolo aikštė, maniežas. Atrodo visai gražiai, naujai sutvarkyta viskas. O ten matau ir aikštėje jau, kur žaidėjai renkasi. Čia padaryti ir šiokią tokią vaikų žaidimo mini zoną, picų kepiklėlę patiem alkaniausiam. Šiaip žiūrovų po biškį renkasi nėra baisiai daug, bet yra. Šiaip keista, kad tik kėdžių tiek mažai pastatyti, atrodo, tai nėra kažkoks tai ypatingas dalykas, atrodo, kėdžių sėdimų vietų galėtų būti paruošti ir daugiau. Gal vis dėl to nesitikima, kad toks renginis susirenka labai daug žmonių. Prieik prie manęs arčiau ir aš visada pasiruošęs prieiti prie kažko arčiau, tik tai tuo atveju, jeigu pas tą žmogų, pas kurį aš prieisiu, rankoje nebus beisbolo lazdos. Labą dieną visiems, labą dieną beisbolo aistruoliai! Rimtai nusiteikę? Kaip visada, visas atidarymo ceremonijos neapsieina ir be nuobodžių visokio atidarymo garbingų ale žmonių svečių kalbų. Taip ir šį kartą. 3, 2, 1 ir aikštė oficialiai atidaryta. Yra čia ir dabar. Neslėpsiu, kai taisyklių nežinai sudėtinga žiūrėt, bet atrodo gan azartiška. Thank you.
sužaidėjau beveik pusę rungtynių ir Kaunas užtikrintai laimi 7-1. Aišku, beisbolą nežinau, kaip ten stipriai tas rezultatas gali keistis, bet manau, kad čia dar tikrai rungtynės nelaimėtos. Bet vakar pirmas rungtynės, finalo rungtynės, vilniečiai namuose 18-3, man atrodo, laimėjo, tai bent jau šiandien Kaunui tikrai geriau sekasi. Aš visų rungtynių dėja neturiu laiko šiandien išbūt. Kokį mano įspūdžią apie šį sportą, pirmą kartą pabūs. Iš pradžių, tipo, kas čia vyksta, nieko nesprant, tas bėga, tas muša. Nu, ten per televizorių porą kartų sumatęs, tipo, bet vis dėlto nelabai supranti, kaip vyksta ten, kokios tos taisyklės, bet esmė, kad, nu, kiek čia, kokia pusantros valandos, turbūt rungtynėse pabuvau, tai supratau, nu, tikrai azartiškas tas sportas yra ir pagal visas žiūrovų emocijas, pagal viską, supranti, kad visai gal ir fainas. Reiks tikrai dar apsilankyti, gal net ir toj pačioj finalo serijoje, gal kitą sezoną, bet manau, kad aš tokios rungtynėse dar tikrai apsilankysiu. Aš šiaip tai pastebėjau, kad šiaip pastebėjau, apskritai šitas sportas, bent jau šiandien matyt, kad ir, kaip matot, tikrai yra geras oras, saulė, visi džiaugiasi dar rudeniu. Tai tiesiog yra tokia šeiminė atmosfera, picas pardavinėja, tortą dalina, kas kava, kas arbata, kas vėl kažką ir tokia, kas ant plėdukų, kas turi vietos dar tribūnoje atsisės, tai šiaip sakau, tokia šeiminė atmosfera bent jau šiandien susidaro. O šiaip sportas tikrai manęs iš pradžio atrodė gan obodu, bet po to supranti, kad tai yra tikrai azartiška, įdomu ir reiks apsilankyti. Šiaip nežinau, ar pavyko labai daug medžiagos prifilmuoti, nes prieimas vis dėlto šiek tiek sunkesnis. Medžiaga labiau vienoda, kur tas pats per tą patį vyksta. Bet šiaip manau, kad kažkokias tai kažką manau tikrai pavyks kokį trumpą filmuką susukti. O šiaip jeigu dažiūrėjai iki galo, tai palaikink, pasubscribink ir iki kito karto. Iki.